Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – iš kur aplinkui tiek grožio. Susipažinsime su keletą naujų žodžių. Darnus, gerumas, kurti. Papasakok, ką gražaus vakar matei vaikštinėdamas lauke. Pažvelk į piešinėlius ir pasakyk, kurie iš pavaizduotų dalykų tau gražus. Ir pasakyk, kodėl. Dar pamąstyk, kas tau dar yra gražu. Pažvelk į kitus paveikslėlius. Ar sutinki, kad gražu yra tai, kas gera, tvarkinga ir darnu? Pamąstykime, ką mes kiekvienas galėtume padaryti, kad gerumo aplink mus būtų daugiau. Užduotis. Vakare pasimelsk, o melsdamasis sugalvok, už kokį gražų dalyką šiandien reikėtų padėkoti Dievui. Taigi šiandien sužinojome, kad Dievas sukūrė ir toliau kūrė tai, kas gera ir gražu. Jis ir tave kviečia kurti gerus bei gražius dalykus kartu su juo ir kitais žmonėmis. Turime saugoti ir globoti tai, kas jau sukurta. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.